Mūsų kuriant tą socialinį verslą, tai dalis ir misija yra socialinė žmonių su proto negalia integracija ir įtrauktis, ta visuomenės pilnatvė, pilnas gyvenimas. Ir tas verslumas pasireiškia per medžio dirbinius, kad stengiamės gaminti tai, ko žmonėms reikia ir parduoti. Priimam užsakymus, gaminam ir įvairius suvenyrus ir didesnius dalykus. Tai įvairius lentynas, stalus, daug yra tų tradicinės puošybos dalykų namų, kai vėjalentės, langų apvadai, ten karūnos visokios išpjaustytos gražios. Tiek, kiek mes šią dieną galim padaryti, tai tikrai yra užsakymų ir yra meistras, kuris profesionalas išmano savo tą staliaus amatą. Ir mes kiti, kas žmonės su negale, ko gali prisideda ir visi įsitraukiam taip komandiškai į tą procesą. Pradėjom kurti tokią vietą ir norėjosi ne tik būti tais paramos gavėjais, kad prašyti valstybės, pagalbos, žmonių aukų, projektų, fondų, bet ir kurti, nes buvom Prancūzijos arkos bendruomenė ir ten matėm, kad yra įmanomos tokios dirbtuvės ir kad žmonės su negale turi ką visuomeniai duoti. Tai labai norisi ir čia tas vyksta, aš matau, kad pasikeičia ta žmonių su negale vieta. Jie nėra tik gavėjai, bet ir davėjai. Kitas dar momentas gražus, mes norim labai būti atviri ir darom atviras edukacijas įvairias ir važiuojame į mokyklas, darželius, bendruomenės, į šventes įvairias ir pas save irgi kviečiame ir galim atvažiuoti ir mes mokome, kaip kažką tai pasigaminti iš medžio. Turim keletą pasiūlymų, bet esam atviri, jeigu kažko reikia. Pavyzdžiui, buvo vienas dienos centras atvažiavęs, jiem reikėjo jų patalpoj lentynos. Tai jie pagalvojo, kad įtraukė ir savo jaunuolius, kad jie patys savo pasigamintų lentyną. Atvažiavo pas mus, tai čia pjovė, matavo, jie ten tada dažė ir pasidarė pas save centre lentyną. Ir iš to susitikimo labai normalus santykis, tai tie vaikai paskui, aš tikiu, kad jie užaugs tais piliečiais, kurie labai normaliai ir adekvačiai priims žmonės su negale, veiklą visą, nebijos, neturės kažkokių baimių iš ankstinių stereotipų. Aš labai tikiu, kad žmonės su negale jie gali duoti ir man norisi padėti, kad jie galėtų pilnai dalyvauti gyvenime, padėti tiek, kad jie susitiktų, kad vyktų jiem tas pilnas gyvenimas ir mum tiek pat. Nes aš pati irgi labai, labai gaunu daug ir džiaugsmo, ir santykio, ir bendrystės, draugystės. Ir dar man labai svarbus darbas, kad jis nebūtų beprasmis kažkaip tai, kad tie dirbiniai jie būtų naudingi, kad tikrai mes ir aš džiaugiuosi, kad mes galim pagaminti, ko žmogus prašo ir mes džiaugiamės ir tam žmogui gerai ir jisai nusiperka tą dirbinį iš mūsų, mes toliau tuos pinigus investuojam, vėl perkam varžtus, lentas, arbatą ir darbuojamės. Žmonėms su proto negalia, tai kaip ir mums kiekvienam į tą darbą, kartais sunku keltis, kartais nesinori, bet ir norisi. Ir jie labai, labai džiaugiasi ir labai klausia, ar žmonėms reikia, ką mes čia darom. O arba, pavyzdžiui, kai nuveža meistras ten sumontuoja kažką ir jeigu grįžta, klausia, ar jiem patiko. Arba kai čia atvažiuoja ir padėkoja, pasiema, tai vis tiek jie yra labiau orientuoti į žmogų, ne į tą darbą, kad čia padaryti, bet jie laukia to žmogaus, to susitikimo. Aš manau kažkaip, kad mūsų visuomenė jinai sveikesnė tampa, kai įtraukia įvairias formas, tiek verslo įvairias formas, nes socialinis verslas viena iš formų, tiek ir įvairias visuomenės žmonių grupės, mūsų atveju žmonės su proto negale, įtraukia ir galim veikti visi.
šitoj žemėj. Tai, man atrodo, tada vieni iš kitų mes gaunam ir mokomės. Ir tada esam sveika visuomenė.